Labą dieną. Šiandien pasižiūrėsim į dar vieną kalno pamokslo palaiminimą, kurį pasakė mūsų viešpats Jėzus Kristus. Ir tai yra tokie žodžiai: palaiminti taikdariai, nes jie bus vadinami dievų vaikai. Ir visų pirma, gal norėčiau atkreipti dėmesį į tą žodį taikdariai. Nes mūsų lietuvių kalboj taikdarys tai daugiau asocijuojasi su politika, su politinė taika. Bet iš tiesų šitas žodis kalba ir apie tai, ką mes lietuviškai vadiname ramybę. Taigi ir apie vidinę ramybę, ir apie išorinę taiką. Ir palaiminti žmonės, palaiminti tie, kurie neša ramybę ir taiką, kurie sutaiko. Ir sutaiko iš tiesų. Nes dažna kartą, kai mes gyvename čia šitoj žemėj, mūsų sutaikinimas vyksta labai paviršutiniškai. Mes paprasčiausiai nuolaidžiaujame vieni kitiems ir tokiu būdu prieiname kažkokios tai paviršutiniškos taikos, kuri, jeigu tik tai paliečiama kažkas truputį giliau, iš karsto virsta atviru karu. Mes iš karto pradedame vienas su kitu priešintis, vienas kito nekęsti, žeminti, niekinti, spausti, reikalauti ir taip toliau. Dabar, kada mes žiūrime į šitą palaiminimą, palaiminti taikdariai, nes jie bus vadinami dievų vaikais, tai mums pasako tokia, pasufleruoja tokia mintį, kad be dievo iš tiesų neįmanoma būti taikdariu. Ir mes skaitome laiške romiečiams apaštalo Pauliaus užrašytą mintį, kada jisai ima iš Senojo testamento daugelį atskirų rašto epizodų, sudeda jūs į vieną didelę dalį ir pasako taip: jie nepažino taikos kelio, jie nepažino ramybės kelio. Ir tai jis kalba apie visus žmonės. Ir prieš jų akis nestovi dievo baimė. Jie nepažino ramybės ir taikos kelio. Tai apie mus žmonės. Pasižiūrėkite, kas vyksta šiandien. Turbūt viena iš didelių industrijų yra raminantys vaistai, migdomieji. Begalė įvairiausių vaistų, kurie gydo mus nuo visokio nerimo, nuo depresijos, nuo nemigos. Ir mes kaip žmonės ieškome ramybės ir taikos. Mes norėtume gyventi ramiai, bet kažkodėl tai dabar, kada užėjusi pandemija ir kada žmonės turi ilgesnį laiką namuose būti kartu, pasirodo, kad daugelis šeimų nesugeba kartu gyventi. Kad jie vienas su kitu negali būti. Kad nėra ramybės ir taikos. Kas gali sutaikyti žmonės? Kaip tai vyksta? Ir štai čia, šitam Jėzaus palaiminime, mes matome, kad be Dievo nėra taikos ir ramybės. Kad jis yra ramybės ir taikos šaltinis. Iš jo ateina ramybė. Tokia mintis ir toks teiginys gali sukelti įvairių klausimų. Visų pirma, kada mes žiūrim į žmonijos istoriją, mes matome praeitį nesibaigiančius religinius karus. Ir mums gali kilti klausimas, kaip tai yra, kad krikščionis, jau nekalbant apie kitas religijas, krikščionis, kurie vadovaujasi Jėzaus žodžiais, vis dėlto tiek daug karų turėjo savo praeitį. Ir taip kovojo vieni su kitais, o ir dabar kaunasi žodžiais. Užtenka nueiti į internetą, pasižiūrėti kažkokius forumus, kažkokius komentarus ir atrodytų tikintis žmonės staiga nepagarbiai ir žeminančiai kalba vieni su kitais. Ir nėra ramybės, ir nėra taikos. Ir iškyla klausimas, tai kaip čia yra? Kodėl taip? Atsakymas būtų toks. Šventajam rašte mes skaitome tokį klausimą. Sako, iš kur tarp jūsų kivirčiai? Iš kur tarp jūsų nesantaika? Sako, tai iš jūsų. Šventasis raštas tai vadina kūniškumu. Kai mes esame kūniški, kai mes vadovaujamės savo kūniškai išmintim, kai mes vadovaujamės savo kūniškai supratimais,
kai mes vadovaujamės tuo paveldėtu iš protėvių požiūriu, kad mes patys žinom, kaip viskas turi būti ir kiekvienas žinom, kas yra geriau ir kas yra blogiau ir tie mūsų žinojimai skiriasi labai stipriai vienas nuo kito. Kad tuomet mes neatrandam tos santarvės ir ramybės. Mes kiekvienas stengiamės įtvirtinti save. Mes neturim to pasitikėjimo, kad Dievas mūsų išlaiko ir kad Jis teikia ramybę ir santarvę, bet mes galvojam, kad mes patys ją įgyvendinsim. Mes skaitome šventajame rašte apie vienybę tarp tikinčiųjų ir dažnai įsivaizduojam, kad jeigu mes visus kitus priversim galvoti taip kaip mes, tai ta vienybė tada tikrai ateis. Mes galvojam, kad mes turim suvienyti visus pagal savo kurpalį. Mes žiūrim ne į tą, kuris mūsų sukūrė, ne į tą, iš kurio ateina gyvybė ir iš kurio ateina mūsų skirtingumas vienas nuo kito. Ir kad vienybė ir santarvė ir taika yra jame, bet mes galvojam, kad mes būsime tie taikdariai ir taikos nešėjai, nesuprasdami, iš kur ją paimti. Ir tokiu būdu netgi krikščionis pradeda tarpusavį kovoti, pradeda eiti į tuos vadinamus religinius karus, jau nekalbant apie visas kitas religijas. Netgi keista, kaip staiga tokie atrodytų taikus ir taika ir ramybė skelbiantis rytų religijų atstovai, kai kuriais atvejais, tampa labai negailestingi persekiotojai ir ypatingai žiaurus kitaip mąstantiems. Mes neturim apsigauti. Paviršutiniška ramybė nėra ramybė. Paviršutiniška taika nėra taika. Tam, kad mes taptume taikdariais, reikalingas gilus pokytis mūsų viduj. Ramybė turi pasiekti mūsų širdies gelmę. Mes turime atrasti vidinę ramybę su Dievu. Žinot, kiekvienas Naujojo Testamento laiškas, ypač apaštalo Pauliaus laiškai, visi, prasideda tokiu pasveikinimu. Malonė ir ramybė jums nuo Dievo Tėvo ir viešpaties Jėzaus Kristaus. Ir jis tai rašo tikintiesiems. Kaip Dievo pasiuntinys, kaip apaštalas, jis perduoda jiems malonę ir ramybę. Ir tą palaiminimą mes turėtume kaip tikintieji priimti tikėjimu. Tai nėra tik tai žodžiai. Bet ką šitie žodžiai mums pasako? Kad Dievas yra suinteresuotas, kad Jis nori, kad mūsų širdyse viešpatautų ramybė ir taika. Ir kad Jis to nori be galo stipriai. Jis, vienas iš trejybės asmenų, Dievo Sūnus, tapo žmogumi, ir gimė į šitą žemę, gyveno gyvenimą be jokio savanaudiškumo. Visiškai kitaip, negu mes žmonės čia gyvename. Ir galiausiai paukojo savo gyvybę tam, kad jo ramybė ir taika ateitų į mūsų gyvenimą ir pasiektų kiekvieno juo patikėjusio širdį. Kad tai įvyktų. Už tai jis mokėjo ypatingai brangiai. Niekaip kitaip ta taika ir ramybė nepasiekiama. Ir kol mes bandome ją pasiekti patys savo jėgom, mes visą laiką galų gale atsimušam į tą pačią sieną. Mes matome istorijoje, atrodo jau visa santarvė, jau taika ir staiga pasirodo, kad kažkas netinka, kažkam kažko trūksta, vienas kitam užlipo ant galvos ir vėl prasideda muštynės. Kartais jos prasideda kumščiais, ginklais. Pasižiūrėkim, kiek ginklų šiandien žemėje. Kokių tik tai jų nėra, kokių tik baisių nėra. Tam, kad kažkaip tai mes galėtume save pažaboti ir bijodami susinaikinimo ir vienas kito sunaikinimo, šiaip ne taip sugebėtume taikiai gyventi. Bet tik tai kažkas nevyksta taip, kaip mes norėtume, arba kažkas bando lipti kitiems ant galvų ir vėl prasideda karas. Ir tada mes ieškom kaltų,
mes sakom kalta ta tauta, ar ta tauta, ar tie žmonės, ar tie žmonės. Ne, mes visi nepažįstam ramybės ir taikos kelio. Ir mums reikalingas išgydymas. Mūsų širdims, mūsų sieloms reikalingas išgydymas. Kad taika ir ramybė sugrįžtų į mūsų vidų. Kad mes atrastume vėl pasitikėjimą savo kūrėjų ir suprastume, kad jis mus išlaiko. Ne mes patys save išlaikome, o jis mus išlaiko. Ne šiaip sau viešpats Jėzus Kristus, kalbėdamas savo amžininkams, Izraelio tautos žmonėms, sakė, nesirūpinkite tuo, ką valgysite ir ką gersite, kuo vilkėsite. Visų pirma, ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo, o tie dalykai bus jums pridėti. Bet mes paskęstame, mes nepasitikim. O Jėzus sako, pasižiūrėkite į aplinkui, į paukščius, į gėles, pasižiūrėkite, kaip Dievas maitina paukščius, pasižiūrėkite, kaip auga gėlės ir kaip Dievas jas rengia. Sako, negi jis nepasirūpins jumis, mažatikiai. Nes daugelis mūsų ginčių, daugelis mūsų karų vyksta dėl to, kad mes galvojam, kad mums pritrūks kažko, kad kažkas kitas iš mūsų kažką atims. Daugybė tų dalykų vyksta dėl nepasitikėjimo tuo, kuris mūsų sukūrė. Žiūrėkite, mes dabar gyvenam Žemės planetoj, ir iš esmės tai Žemė šildo Saulė. Ir ta šiluma sklinda kiekvieną dieną. Ir mums nereikia galvoti apie tai, kaip šitą Žemę pašildyti dabar dėl to, kad mes joje darom daug visokių nereikalingų dalykų, galbūt net atvirkščiai joje tampa per šilta. Bet kodėl aš duodu tą pavyzdį? Mes nieko negalime padaryti šitoj vietoj. Tai yra kūrėjo sutvertas dalykas ir jis palaiko tai. Ir daugybė kitų dalykų, kai mes žiūrime į savo gyvenimą, mes suprantame, kad dėl to, kad kažkas tai mumysės pažeista, kad dėl to, kad mes nesugebam atrasti ramybės ir pasitikėjimo, mes per daug vartojam, mes per daug teršiam, vieni turi daugiau negu reikia, kitiems trūksta ir taip toliau. Bet išgydymas reikalingas kiekvienam iš mūsų. Ir tas išgydymas nepasiekiamas savo jėgom. Ir čia tenka atsiverti ir pripažinti, kad viešpats Jėzus Kristus, Jėzus iš Nazareto, kuris gyveno žemėje, istorinė asmenybė, yra įsikūnijęs kūrėjas. Ir kad jis atėjo į žemę ne tik tai parodyti pavyzdžio, ne tik pasakyti gražių žodžių, bet paukoti savo gyvybę tam, kad sutaikytų mus su kūrėju, su teisingu ir mylinčiu Dievu. Nes mus užvaldęs melas atskyrė mus nuo kūrėjo. Ir kūrėjas, būdamas teisingas, negali mūsų sutaikyti ir priimti, jeigu mes nepripažįstam to, į kokią padėtį mes patekom. Todėl tik tuomet, kai mes atsiveriam jo sutaikančiai aukai, jo sutaikančiam darbui, kai mes atveriam savo širdis ir pripažįstam, kad patys nepažįstam ramybės ir taikos kelio, Dievo ramybė ir taika atranda kelią į mūsų širdis ir keičia mus iš vidaus. Ir tuomet tai nereiškia, kad tas pasikeitimas įvyks kaip momentinis pasikeitimas ir toliau jau visą laiką taip ir bus. Ne, jeigu mes atitolsim, jeigu mes nesieksim pažinti savo kūrėjo kiekvieną dieną, mes vėl barsimės, pyksimės, mušimės ir vėl vyks kovos ir karai tarp mūsų. Bet tuomet, kada mes atsiveriam ir trokštam pažinti tą, kuris mūsų sukūrė, jo malonė ir jo ramybė keičia mus. Ir tuomet išsipildo tas palaiminimas. Palaiminti taikdariai,
nes jie bus vadinami Dievo vaikais. Jie bus žmonės, kurie patys turi ramybę ir taiką ir dalinasi ją su kitais ir neša ją kitiems, skelbdami ramybės ir taikos evangeliją. Žinia, kuri turi jėgą pakeisti žmogų iš esmės.